Tai prieš 60 metų būdavo pas mus, bet čia jau 11 metų. Reiškia, tokie atvejai, pačios nėra, pačios ką padarė. Vieną kartą tvirtina objektų vertę, dipinė programų nustatyta, kiek ekonomika augs per metus paskui papildomų objektų, tiek įtrauks už tokį vertę. Ir niekas nebekalba, kad tu ar nesugebėjai, reiškia, tą objektą pastatyti, bankrotas, ar įvairiai. Ir iš karto krūms išnyksta. Aš tai noriu pareplikuoti, nes aš jau ne pirmą kartą girdžiu apie tai, kad kažkas tai vyksta, kai kažkas pasiūlo mažiausią kainą ir na, tai reikia mažiausią kainą išeliminuoti. Tai aš galiu asmenis jau patirties pasakyti, aš nesakau apie jūs, bet aš girdžiu taip, kad ten hidrostatyba, ten galbūt apie Lietrūną norėtų va, tokius dalykus padaryti. Iš esmės patirties, man reikia vieną kartą skalbėjau konkursą statybos darbams, galiu pasakyti, kad didžiausia kaina pasiūlė 700 tūkstančių, mažiausia 350 tūkstančių. Aš irgi labai nustebau, kaip tai gali būti. Tai ir iš tikrųjų buvau pasirinkęs tą mažiausią kainą, kuri, tai aš pradėjau domėtis, sakau, kaip jūs sako, taip sugeba. Ir čia atsiranda problema iš tikrųjų tam tikruose apmokestinimo srityse. Todėl, kad tie, kurie pasiūlė mažiausią kainą, jie dirba su žmonėmis, turintis verslo liudijimus. Ir automatiškai jie labai sumažino būtent žmogiškosios resursus. Tai išeitis čia galėtų būti labai paprasta. Jeigu mūsų politikai leistų įmonėms sudaryti rangos sutartis su tais, kurie turi verslo liudijimus, tada iškart ir mes tą procesą padarytume žymiai skaidresniu. Bet šito nenorima daryti, norima kitų kelių eiti. Ir čia yra mokestiniuose dalykuose, dėl to, kad jie nekvalifikuoti. Dar įdomiausia, kad aš nepatikėjęs, kad jie gali tokią kainą padaryti, aš nuėjau į objektus, kurie jau jie yra pastatę. Sakau, ar turite pretenzijų? Sakau, neturiu jokių pretenzijų. Ir aš jiems neturėjau jokių pretenzijų. Todėl aš matau, suprantat, tokį iš tikrųjų siekį kai kurių, dėl to, kad išėlinuoja mažiausią kainą, tada mes vis tiek susitarsim su nu, įvairiais lobistiniais ar kitais būdais ir vis tiek mes gausim va, tą didesnį užsakymą. Todėl, manau, reikia kitų kelių eiti. Tai yra išeitis yra labai paprasta, jeigu va, tu, tai vienas dalykas, realiai įvertinti, ar įmonė yra pajėgi, kokia yra tos įmonės CV, kai jinai statė, iš kokią kainą, nori tam tikrus reikalavimus, sankcijas galų gali galima, o ne taip, kad priori mes netikim, kad tu gali iš tokią kainą padaryti, gali. O kas gali padaryti, tai jau reikia dabar išgyventi, sakai, dabar atsiprašau. Jo, yra. Jisai ne nuostolius gali eiti. Tai yra, išėsi nuostolius, paskui bankrotas, mokesčių nemokės. Ir verslo liudininkai dirba tą patį darbą. Negali būti. Šito negali būti, tai iškreipia ekonomiką, absoliučiai. Tos lėšos neperina per perskirstimą, neperina per biudžetą, tai nesprendžia socialinių problemų ir viso kito. Tai pas mus yra nonsensas, kad visur gali dirbti ir kieta. Taip, negali dirbti su, reiškia, neturintis licencijos sudėtingams pastatams, sutikti sudėtingų pastatų. Už 300 tūkstančių namelį, jisai prašau, gali suvesti tiek toliau. Valstybinė užsakymė, negali dirbti verslo liudininkai. Toliau, ką darysite tada, kada tas su verslo liudininku dirbantys supranti, kokias jums tos 5 metų garantijas, kurių reikalauja įstatymas. Jeigu jisai išvažiuos dirbti geresnį darbą susiradęs į Airiją, jeigu jisai supranti galų gale pasimirs ir tiek toliau. Jokių garantijų, o privalo duoti kiekvienam statybui darbą mažiausiai 5 metų garantijas. Čia yra iškreipti. Verslo liudijimai gali būti tiems amatininkams, kurie darbo dirba retą amatą, iš tikrųjų užsidirba savo ir savo šeimai pragyvenimą. Bet ne tas pats, kad pramoje dirba. Bet mes grįžtant prie viešųjų pirkimų. Nes viena, viešuosius pirkimus paprastai vykdo, kaip ir minėjom, tai būtent valstybinės įstaigos, tos konsignacijų teritorijos, kurios, sakykime, yra ministerijos, kaip išvardinam, departamentai, savivaldybės. Ir paimkime bet kurį objektą, ten yra, ir pasižiūrėkim, už kiek tą objektą pastatytų privatininkas, nu, jau net ir tos mūsų valdovų rūmus. Ir už kiek kainuoja pristatant valstybei. Tai visi, kad atrodytų, turėtų būti tokia logika, kad yra santykis kainos ir kokybės yra.
Šiuo atveju bet kuris objektas, kurį vykdo viešųjų pirkimų tarnybą, arba būtent minėtos, tai kaip jis kontroliuoja valstybinės įstaigos, jis visada ten yra brangesnis. Ir nu kaip pasakyti, tegul man nukerta kairė galva, bet aš negaliu pat sakyti, kad ten viskas yra labai gerai, kad aš šitoks kainų skirtumas. Bet kas tos valdovų rūmus, jie statantis, jeigu savo privatininkas, jie tikrai nekainuotų tiek, kiek skirtas, jos stato būtent valstybė. Ir čia vat, jau dar norėčiau pakalbėti apie tai, ką kalbėjo Danas. Jis matė problemą tame, kad kažkas tai sužino iš anksto sąlygas, būtent konkurso, ten prisitaikys spėjo ir panašiai. O ar nėra tokių dalykų, kad tie už konkurso dalyviai netgi dalyvauja, sudarant sąlygas, va, būtent vienam ar kitam objektui jau pradinėme etapę su tais komisijos nariais pasiruošę laimėti ir atištinkama galbūt du žmokestį daryčiau prievaizdą. Tiek kontaktų va šitas matymas. Kas čia daros, kad net objektai šitai kažkučiam ar kaime? Kur priežastis? Paslaugos tiekėjas ar prekių pristatytojas, kas liečia ir sveikatos apsaugos ministerija greitųjų pagalbų mašinų pirkimą ir kas liečia, galim sakyti, statybinius darbus. Labai grubiai, kiek už būtum tokią greitąją pagalbą? Pats sako, kokias sąlygas reikia surašyti, kad jisai atitiktų. Ir ten buvo niuansai, kad dėl greitųjų pagalbų aparatūros montavimas toks ar anoks, toks ar kitoks, kada tik vienintelė ta įmonė gamina šitos dalykus. Nu, viską galim. Yra alternatyvių dalykų, yra pigesnių dalykų, duodančių tą patį rezultatą ir tą pačią kokybę. Dabar paskaičiuokim, statybinis plotas labai lengvai skaičiavimas pagal kubinius metrus, galim labai suskaičiuoti. Tai mes dar prieš pusantrų metų skaičiavim tuos lėšas, kurios įdėtos, tai pavyzdžiui, mūsų įmonė su dantų kraštukų ir dantų šepetukų būtų tos rūmus seniai pabaigęs su tom lėšom, kurios buvo prieš pusantrų metų. Jau būtų pastatyta ir priduota, reiškia, valstybiniai komisijai ir visa kita. Ši čia yra išpūsta, kur tos lėšas norina. Jeigu nėra kontrolės, nėra ir atsakymų tos dalykus. Bet yra taip, tuos dalykus labai, labai lengva paskaičiuoti ir iš tikrųjų Algirdas taip pat sakė, kad sąmata yra sąmata, tegu būtų ten atsidėti koeficientai specifiniams darbams, tegu būtų architektūriniam padangui išsaugoti ir nenumatyti tarp ir kaip toliau už tą kainą jau būtų pastatyta jau seniai prieš pusantrų metų. Bet yra taip kaip, tai yra akivaizdus pavyzdžiai. Tai, jeigu priežastis pamanys, tai kodėl šitas yra? Todėl, kad dalis pinigų nueina ne valdovų rūmų statybumą. Aš matau tik vieną priežastį. Gerbiamo dronio, čia gerbiamas Danas kalbėdamas, jisai pasakė, kad lygtai fonas gerėja. Čia jums lygtai ir būtų jūsų tarnybė, jūsų kuruojamės ryšiai tam tikras kaip ir pliusas, bet kad tai išgirdom iš tų kalbų, kad visai tai labai daug trūkumų, tai būtent viešųjų sektorių. Kaip jūs paaiškintų, kad būtent va, tas kainų padidėjimas, tas, kad, nu, aš įsivaizduoju, kad gerbiamas Antanas, jeigu būtų pirkęs tą greitosios pagalbos mašiną, va, jam būtų reikėję, tai jis tikrai būtų nemokėjęs už ją tiek, kiek mokėjus gali leisti savo valstybę. Kas čia per fenomenas, ir jūs, nu, kaip bandot, ir jūsų manimų priežastys viso šito dalyko? Kaip ir minėjau, mes vis dėlto turime Lietuvoje viešųjų pirkimų tarnybą, kuri yra atsakinga už ir kontrolę, ir tokius įvairius atvejus, dėl kurių iš tikrųjų yra pastebėjimai ir skundai, netgi vis tiek pasitaiko labai įvairių situacijų ir kreipiasi mums taip pat skundžiasi konkrečios būtent bendrovės, kurios yra dalyviai, kurios dalyvauja viešuosiuose pirkimuose ir jų manimu, jeigu kažkas yra atliekama tų perkančių organizacijų, kurios organizuoja konkursus, kažkas yra atliekama ne taip, yra konkretus nusispendimai dėl sąlygų konkrečių, kurios yra keliamos viešiesiems pirkimams, tai mes, jeigu mums pakliūna tokie skundai, tiesiog kreipiamės į viešųjų pirkimų tarnybą, nes būtent jie turi visas galias žiūrėti, pasižiūrėti ir dėl matyti kažkiek, ir dėl kainos, ir dėl konkrečių sąlygų, ir jie gali patikrinti ir nustatyti, jeigu kažkas buvo kažkokie pažeidimai. Tai būtent tos tarnybos konkrečiai pagrindiniai. Kad vadovo to nėra, bet jūs, sakykime, taip žmoniškai, ar turėdama atsiekti informaciją, kur vadama tas ir gyvat priežastys jūsų, kodėl vat išauga būtent valstybinės objektuose šitos kainos.
privačiam sektoriui. Matyt bus kalena sąlygos, kurios yra keliamos konkrečiam pirkimui ir tų organizacijų, kurios siūlo savo paslaugas. Bet štai Antanas sako, kad valdovų rūmus ir senai būtų pastatęs ne už tokias lėšas ir net apie negali sakyti. Mes apie sąlygos kailios neišpučiam. Tikrai, todėl, kad šiandien dienoje medžiagą cementą mes perkam už tą pačią kainą, metalo ar armatūros už tą pačią kainą, darbo jėga praktiškai tiek pat kainuoja tiek, kiek kainuoja, čia yra visi kiti organizacijų interesai arba kontrolės to kainą. Iš tikrųjų, tai, kitaip aš negaliu paaiškinti, aišku, šitie nebus kontrolės, kiekvienas, reiškia, valdininkas ar komisijos, šito dalykų naudoja. Net kas nors išryškėja, tada pradedamas ieškoti, reiškia, pirkimo žys. O kaip tiesiog pirkimo žys, kas buvo būna? Na, tas žemiausias sluoknis arba komisijoje yra, kur mažiausiai atsakingas pareigas užima žmogus. Ir mes matom tik tokius dalykus. Iešmininkas būna, viskas. Bet pati sistema, arba tiksliau tas, reiškia, įdingas nuo augusto sąlygų pirkimo vietoje paskirdimo procesas turi būti daug skaidresnis ir turi būti daug labiau kontroliuojamas. Čia viešuosiuose pirkimuose yra didžiausi trūkumai ir iš tikrųjų daug daugiau pridėtinės vertės galėtumėm, reiškia, mes nupirkti už tos pačius pinigus, jeigu mes tai kontroliuotumėm. Ir tuo pačiu jūs matote, kad gana tuo pačiu iš karto ir klausimas, kad į savo pasakymą dar pamėgintų atsakyti į tą klausimą. Ir jau čia buvo paminėta, kad Rosalgirdas sakė, vos ir tai kažkas tai pralaimė, galbūt teisingai, neteisingai, prasideda teismų procesai, virkinimas. Kiek čia įtakoja, kad mes 75% Europos pinigų vykti tokį, kol 5% buvo paminėtas, būtent infrastruktūrai neįsisavino. Ar šitas tempimas teismais, ir kaip iš jūsų, kur priežastis, ir kaip galima sutvarkyti tuos dalykus. Nu, neleisi tu pagal teisės neapskūsti ant viešo to konkurso. Taip įvykusio, kad kažkas laimėjo, kažkas bylinėjęs ten yra. Mane? Taip, ir savo ir pasakyti. Aš taip tikrai negaliu paskaičiuoti, čia reikia daryti specialius tos skaičiavimus, galbūt įmonė reikėtų daugiau tą klausimą adresuoti, bet keletas pastebėjimų, man kurie iš tikrųjų labai svarbus yra, jeigu kalbėsime, pavyzdžiui, apie kodėl stringa finansavimas, vienas iš tikrųjų iš faktorių yra tai, kad tai yra apskaidimo galimybė. Tai aš galiu pasakyti iš savo vėlgi asmenės praktikos, vieną projektą, kurį mes vykdėm, tas, kuris nelaimėjo, nelaimėjęs labai pelnėtai nelaimėjo, ateina, sako, klausyk, sako, aš žinai, neskūsiu, sako, nes aš noriu tiek ir tiek daug. Aš esu jau įvardinęs, kad kai kas čia kaip atskira verslo vos nesrytis, to jie dalyvauja visose konkursuose, žinodami, kad nelaimės, po to bando, va tokiu būdu ateina ir sako, pradėvos kaip šantažas, tai tu, aš tada pradėjau galvoti. Ne aš, bet mano vietoj kitas, ką daryti, arba ten 20 tūkstančių litų, kaip manęs prašė, pavyzdžiui, reiškia, sumoku ir jisai tada atšoka, žinai. Arba ateik į teismus, kiek vienas advokatas, kiek laikas, kiek projektas sustos. Tai štai šitoje vietoje, suprantat, iš tikrųjų, tai jau buvo kalbėta, kad tie, kurie skundžiasi, jie turi prisimti tam tikrą atsakomybę. Kodėl jisai skundžiasi? Tai sakai, kai aš nemokėjau, kaip man pavyko jo atsikratyti. Labai paprastai, aš susirinkau visą CV, kuris ten skelbėsi, kad jis turi tokią kvalifikaciją, aš apskambinau ten, kur jis tai turi reikalų, ir man jis pasakė, va, iki greičiau į šalį, ir kai aš surinkau informaciją, klausyk, sako, jeigu dar atvysi, sako, o, aš apskambinau tuos visus, tai tu matai pats, kokia yra situacija, jis daugiausia nebėjo. Bet ne visi taip, kaip sakyti, sugeba, kaip visą tą. Tai štai šitoje vietoje. Dar grįžtant visgi dėl jūsų nuogąstavimo, dėl mažiausios kainos, Antanai, aš manau, kad jeigu, pavyzdžiui, tu kažkas pasiūlo mažiausią kainą ir sako, žinai, aš garantuoju, gaunu bankinę garantiją ir, sakykime, ir jis ateina su bankinė garantija, tai man atrodo, kad nereikia tu bijoti visą šitą. Tokiu atveju. Jeigu, jo, aš pasakysiu, kad ir dėl. Kaina turi būti pagrįsta. Sutinku, jo, taip. Kieno sąskaita jisai žada padaryti tą objektą už nerealiai mažą kainą. Ir aš turiu jums pasakyti pavyzdžius. Sąskaita tų subrangovų, kuriam jisai atranda visokių pretencijų, netiesybų laikų nepadarimų ir taip toliau, ir po to objekto, kurie po to bankrutuoja. Tai vienas kelias, šitų sąskaita. Antras kelias, kaip Algirdas sako,
išsimušti iš užsakovo papildomus pinigus.